Labas rytas. Turiu dvi geras žinias. Pirma, gavau ausų kamštukus. Galėsiu dabar nebegirdėti šitas muzikos. Ir antra, jau yra net 69. Beveik 70% prenumeruojančių, tai labai ačiū, kad paprenumeravot. Dar galima mažinti šitą skaičių jau į 29%, kas iš viso jau YouTube'ai būtų sick. Jau YouTube'ai neprenumeruojantis 30 ir žemiau procentų, tai yra jau labai sunku išgauti, retas reiškinys. Pas kitus atvirkščiai būna 40% prenumeruojantis ir koksai 60 neprenumeruojantis. Tai vadinasi, daug žiūrovų žiūri, bet ne, kažkodėl neprenumeruoja. Tai va, ačiū, kad jūs kylat link 70. Nu ir faktas, beveik visi lietuviai yra Lietuvoj, kiti Anglijoj ir kitose darbiškių valstybėse pabirė. O kita dar labai gera žinia, kad vakar ar užvakar gavau žinutę iš Vytauto, kuris gyvena Džakartoje. Tai pasiūlė pas save man dar praleistas likusias 4 dienas po karantino, kurias turėsiu dar pabūti čianais Džakartoje, tol kol nuskaitys mano biometrinius duomenis vizų agentūra. Ir tada jau galėsiu leistis į kelią. Tai su Vytautu susirašėm per Facebooką. Tai bus smagu pabendrauti va su tautiečiu. Ir tuo pačiu užklausiu, ar galima man būtų dėžę pas jį palikti ir kartu lagaminą. Tai sakė, jokių problemų. Tai panašu, kad va reikalai po truputį sprendžiasi. Ir tai prasideda mano 1001 vlogas. Ne, šiaip tai dabar grįžtu toliau prie muzikos rinkimo. Jau nemažai atsisinčiau dainų, bet dar trūksta. Geriau išnaudoti čianais karantiną ramiai, negu paskui tenais per karštį palapiniai prakaituoti ir ieškoti muzikos ir siuntinėti ją. Tai geriau čia plus dar va mokesčius baigiu susitvarkyti VŠI, tai irgi bus va, viskas padaryta iki išminimo, tai karantinas toksai neveltui. Pasišildžiau maistą. Gavau skambutį šiandien ryte. Sako, jums jau atnešti pusryčius? Sakau, neneškit, dar turiu šaldytuvę visą porciją. Tai gerai, sako, tada vėliau atnešiu. Tipo, nu, pietus. Tai praėjo čia porą valandėlių. Ir atnešė. Jo, bet pirmą šitą reik suvalgyti. Biškį pašilo, laukia vis tiek 30 laipsnių. O viduje 23-5 maždaug. Kondicionierių laikau 23. Tai visai normaliai. Jau pasitarnavo. Išbandžiau pietų miegui. Visai gerai. Veikia. Lengvas lietutis irgi. Jau yra pas jos pirma, tai pas mane po 6. Net pats savęs negirdžiu šiandien. Po 6, tai dar 20 minučių ir bus visiškai tamsu. Dabar dar vienas vietinis parašė man per Instagramą. Sako, ką veiksi po karantino? Tai sakau, va čia nalsė su dviračiu, sakau, gal kažką rekomenduotum, ką reikėtų žinoti stovyklaujant, wild camping, ne stovykloj, bet, nu, tipo, laukimiai, bet kur stovyklaujant Indonezijoje. Tai sako, first importantly, you have to bring salt with you and spray it around your camp. Prevents from snakes and bugs. Žodžiu, reik turėti druskos. Padeda nuo
nuo gyvačių ir vabalų. Tai kaip suprantu, turi kaip koksai, nežinau, ten kažkokios apeigos apsipilti aplinkui palapinę druską ir apsaugo nuo gyvačių. Kaip ir. Ir tą man šiaip sakė kitas lietuvis gyvenantis Javų, irgi iš toj saloj tik biški toliau. Tik jisai dar rekomendavo turėti su savimi ugnikalnio vulkaninės kilmės akmenų, tai jie irgi padeda. Bet dabar taip greitai aš prie vulkano neatsirasiu, tai druska kol kas man yra optimalesnis variantas. O iš Čilės nepasiėmiau. Nu, pasiėmiau akmenų nuo Viljerikos ugnikalnio, bet kaip suvenyro, tai nedaug ten yra. Taip pat va paklausiu dėl komodo veranų, komodo drakonų, tai jo sakė būti tikrai atsargiems, nežaidimas jie. Jo, tai panašu, kad nebus būtina keliauti į komodo salą, kur yra už šitos salos, už jį Balio, už Lamboko, už Tengaros ir ten tik tada komodo. Kaip aš anksčiau galvojau, kad tik tenais gyvena, gal ten didžiausia populiacija gyvena šitų komodo veranų. Bet Sumatroje sakė, jų tikrai yra. Jei neklystu, jų įkandimas pakankamai nuodingas. Ta prasme, mirtinas. Tiesiog ne taip iš karto miršti, o kažkur esu girdėjęs, kad maždaug po kokių 3 dienų žmogus miršta. Ir priešnadžio nėra. Dabar dar tas vaikinukas sakė, kad ne, turbūt Sumatroje nelabai man pasiseks rasti tų komodo veranų. Bet jo, pasižiūrėjau, kad rimtai reikės visgi važiuoti iki komodo salos ir dar čionais šitoj saloj biški yra, kuri vadinasi Flores. Tai va, artimiausias taškas būtų, kur tikrai jau pamatyčiau daug jų. Tai už aš čia esu dabar, čia važiuoju 5000, čionais 1500 ir dar kokie 700 km. Ir tada jau pamatyčiau tos veranus. Bet dėl nuodų, blemački, nelabai randu daug informacijos. Nu, gražuoliai. Ir per, kiek skaičiau, nuo 74 metų buvo užpuolimai 32, atrodo. Ir 5 iš jų buvo mirtini žmonėm. Tai, o juos atrado tik 1910 metais. Mokslininkai atvyko ir tada pirmą kartą juos pamatė, tai vadino sausumos krokodilais. Tai jie buvo irgi labai nustebę, kad pakavo rūšimi, tai dar buvo išgabenti keletą egzempliorių į Angliją. Ir kame gimė pagal šitą gyvį, šitą driežą 33 man atrodo metų filmas King Kongas. Tai buvo inspiruojamas būtent va, komodo verano, komodo drakonų jie vadina. Ir tenais Wikipedia yra tos mirtis aprašytos, tai ten vienas vyrukas kažkoksai rinko obolius iš medyje, nukrito ir buvo suėstas, gal tiesiog pataikė, kur didesnė populiacija. Paskui narai plaukiojo, išsilaipino į krantę, irgi juos užpuolė veranai, bet juos paskui išgelbėjo, valtis priplaukė ir surinko juos. Ten 74-aisiais ar 9-ais metais šveicaras atvyko ir ten neberado jo, tai tikėtina, kad irgi jį suvalgė. Tai tokių, ta 8-metį vaikai irgi ten buvo užpuolė ir suvalgė. Bet šiaip sakoma, kad retas reiškinys, kad žmogų pultų, bet jie užaugo iki 3 metrų ir iki 70 kg. Pilnai suaugęs žmogus su tokia mase, jėga, tai gali tikrai žmogų patvarkyti, ypatingai jie būreis irgi vaikšto. Nu, jų populiacija nėra tokia ir didelė, tik tais apie 3000 vienetų ir 2500 gyvenantys būtent toje saloje tenais kaip nacionalinis parkas, tai ten sąlyginai, nu, kaip ir saugu. Jos jau prižiūri ir panašiai, nors irgi ten vienas prižiūrėtų. Prižiūrėtoje irgi suvalgė, kažkaip jo link opiso ir ten jį užpuolė iš pasalų. Nes jie pakankamai greiti yra, nu žinot, kaip driežas, tik tais didelis. Tai, o driežai matėt, kaip miškuose laksto tarp lapų, tur. Tai čia panašus instinktai, tas judėjimo metodas. Ir kažkaip daug kas sako, kad Sumatroje nėra žmonės draugiški, net ir užsieniečiam. Ir sako vis tiek, kad kai stovyklausi, tau reikia atsiklausti vietinio, ar gali stovyklauti.
Ir sako, koks 10% jie prašys dar pinigų iš tavęs. Nu, sakau, okei, žinai, čia neišsisuksi, negalėjau lipti žmonėm ant galvų, bet aš stengsiuosi kuo toliau nuo žmonių miegoti, kad ten nelysti tuos kaimus, o tiesiog kažkokiose plantacijose prisiglausti. Bent toks planas. Vakarienė. Oi. Toks jausmas, kad karantinė jaučiu darbą valgyti. Aišku, nu, negaliu skūstis. Paskui tokį maistą aš vertinsiu labai kelioniai. Bet dabar jau ne taip. Sriubo šiaip ne visos man patinka, nes čia tokių vairiausių skonių. Krakmalo nemažai, nu nežinau. Tokios nelabai lietuviškos. Vaisiai, vaisiai. Gaila, kad tie kukliai. Galėtų tiek vaisių būti. Tada būtų labai gerai, nes žinot, kai 30 laipsnių už lango, dar ypač palyja, drėgmė kokia 82%, tai valgyt nelabai lenda. Dar biški četinis su to bachuriuku patarnėja dėl interneto ir panašiai visokių connectionų. Tai kaip ir irgi va šiandien blogos žinios. Turėsim įdomų laiką po karantino su lietuvaičiu ir jau gal ir šiandien ar rytoj užsibaigsiu su muzikos atsisiuntimu jau netoli 200. Tai judam link 300. 300 tai toksai saugus skaičius, kur užtenka grubiai porai mėnesių. Kartais ir daugiau. Tai visiems bon apetito, ačiū kad buvot ir sutiksime rytoj. Čiau.